Aš kaip sakiau, noriu pasikartot, kad Prienam, aš manau, patekimas į tą ketvertuką jau buvo tikrai laimėjimas, nes vėl susidarė tokią situaciją, matot, ir kitos komandose yra, bet pas mane labai sunki situacija, žaidžia realiai 3-4 žaidėjai, kurie yra tokio lygio. O šiandien ką? Nu, šiandien mes važiavome, aišku, kautis. Kažkaip, kad nors kažkiek, vat pradžią, manau, kažkiek tai gavosi tą kovą. Pirmą kėlinį, paskui aiškiai matėsi, kad Žalgiris buvo nusiteikęs, kaip Vaitenis sakė, rimtai, nenorėjo įsijokauti ir ten pasilikti kažko tai galutiniam kėliniui ar kam. Ir mes tą pamatę, turbūt visiems irgi parodėm, kad mes kažkiek su tuo susitaikėm.